Turėjau progą pakalbinti Freedom Holdings įkūrėją Timur Turlov, kuris pagal Forbes trackerį turi daugiau nei 2,6 milijardų turto. Ar tai yra daug? Spręskite patys, bet pagal Forbes statistiką jis yra 1143 vietoje pagal turimą turtą. Čia pasaulyje. Kadangi mano kanalo temos yra investavimas, pinigų įdarbinimas, daugiausiai laiko praleidau su klausimais apie investicijas, bet užkabinom ir pačios kompanijos istoriją, bei kadangi žymi dalis verslo buvo Rusijoje, pasidomėjom, ką verslas nusprendė daryti po karo veiksmų pradžios. Manau, nenustebins, nes didžioji dalis verslų pasielgė identiškai, bet leisiu pačiam pašnekovui atsakyti. Kad video nebūtų per ilgas, išskaidysiu į tris dalis ir papildomai panagrinėsime, kas ta kompanija, koks jos tikslas, pasižiūrėsime pagrindinius pasiekimus ir dar daugiau. Bet tolimesnio introduction šokam į visą situaciją, kaip man pavyko pabendrauti su milijardieriu. Pirmas žingsnis – bendradarbiavimas su Freedom Finance, kuris, mano nuomone, padeda didžiuliam kiekiui žmonių žengti pirmus žingsnius investavime. Jau virš metų dalinuosi įvairią medžiagą ir komunikaciją apie šį brokerį ir taip pat net turime praktinių portfelio eksperimentų, kurie parodo, kaip lengvai galite investuoti į akcijas, obligacijas, biržoje prekiamus fondus, ETF'us ar net dalyvauti IPO. Jei pirmą kartą matote šį video, užsukite į nuorodą bio, ten rasit bonus nuorodą, kuri duos jums nemokamą akciją ir 30 dienų nemokamo prekiavimo rinkose. Kadangi jau bendradarbiavau su kompanija, jie mane pakvietė kaip svečiai pirmąją savo organizuojamą konferenciją Financial Markets Forum. Irgi paliksiu nuorodą į ją, ten galite pasidomėti truputį daugiau informacijos, kas tenis buvo per pranešimas, kas dalyvavo ir taip toliau ir taip toliau. Kadangi buvo lapkričio galas ir Lietuvoje tuo metu buvo kažkur tai -5, ir žinant, kad konferencija vyksta Kipre, kur tuo metu buvo apie +20, per daug negalvojom ir pradėjom krautis lagaminus. Trumpa kelionė iki Kauno, 3,5 valandos skrydis iki Kipro ir dar 1 valandą važiavimo ir mes jau, o taip sakant, galutiniam taške, jau pačiame viešbutyje. Atkeliavom vakare ir žinom, kad sekančią dieną laukia ilga diena, prikimšta daug naujos informacijos, nes ten 8 ar 9 valandų konferencija. Konferencija fokusavusi didelį kiekį įvairių sričių profesionalų, nuo Kipro finansų ministro iki kompanijos vadovų bei compliance specialistų. Žinoma, daugiausiai dėmesio sulaukė pagrindinis pranešėjas, kur pats Timur Turlov pristatinėjo didelį kiekį informacijos. Pasidalinsiu truputį daugiau apie ką pasakojo pagrindinis pranešėjas ir vėliau šoksime interviu dalį, kur pavyko pakalbinti jį patį gyvai. Manau, pagrindę turėčiau išskirti dvi dalis. Netikėtai greita biržos atsistatymą ir ekosistemų kūrimą versle. Pirmoji žinutė puikiai apibendrinta pačio Freedom 24 arba Freedom Broker. The market reversal will happen faster than everyone expects. Moments of uncertainty presents interesting opportunities for long-term investors. Historically, every bearish trend is followed by a rise in stock prices to new highs. This attracts new retail investors to the market. Dabar truputį panagrinėkime apie ką čia. Pirmiausia, biržos atsistatymas ir kaip jis gali greitai vykti, niekam to neplanuojant. Papildoma informacija, kurią pranešėjai dalinosi per patį pristatymą, kad pinigų kiekis pačiuose brokeriuose, tai grinųjų pajamų pavidalų, yra rekordinis. Pagalvokite taip, jei aš pasiėmiau savo 1000 eurų iš, sakykime, banko sąskaitos ir persivedžiau į Freedom 24 brokerio sąskaitą ir tiesiog ten palikau pinigus. Jie šiuo metu nieko nedaro ir tiesiog sėdi grinųjų pinigų pavidalų pačioje sąskaitoje. Žinoma, jei naudoju D sąskaitą, kur doleriams moka 3% palūkanų, čia jau kita tema. Jei sudomins šis pasirinkimas, pridedu video nuorodą, kur kalbėjau būtent apie tą D sąskaitą. Taip pat, jei aš, sakykime, buvau situacijoje, kur išsigandau rinkos sviravimo ir krizės pranašavimo, ar aš pardaviau savo turtą ir laukiu gerų naujienų grįžti atgal į rinką, grinėjai tuo momentu sėdi brokerio sąskaitoje. Tai tos rekordinės sumos būtent šitoje vietoje yra. Antra dalis apie didžiausią nežinomybę, kuri dažniausiai negatyviai paveikia turto vertę. Šis momentas, kai dauguma bijo, nes nežino, kas bus, sukuria vieną geriausių momentų, kada galime apsipirkti su didžiulėmis nuolaidomis, jei investuojame ilgam laikotarpiu ir nebijome turto sviravimo. Čia ir legendinis Warren Buffett pritarė su savo legendiniu quote: "Be fearful when others are greedy and greedy when others are fearful." Taip, jei žiūrėsime į istoriją, visada matome, kad kiekviena meškų rinka buvo investuotojų draugė ir būtų puiki proga, bet kažkodėl galvojame, kad šį kartą bus kitaip. Taip pat kiekvienas rinkos atsistatymas atves vis daugiau ir daugiau naujų investuotojų. Čia akcentas gan paprastas, nes jeigu matom, kad kitų pinigai dirba, kodėl nenorėtume savo įdarbinti. Nesinori narplioti kiekvieno sakinio, bet manau, šioje vietoje buvo norėta pasakyti truputį daugiau, tad norėjau akcentuoti. Pajudinkim ekosistemą, kurią kūrė Freedom Finance. Lietuviams kompanija šiuo metu žinoma kaip brokeris, kur galime prekiauti akcijomis, obligacijomis ar ETF'ais. Bet pažiūrėjus, ką jie jau sukūrė ir pasiūlė skirtingose rinkose, galime spėti, ką turėsime ateityje. Vienoje iš pranešimo vietų Timur Turlov pasakojo apie Freedom Holdings ekosistemą, kurioje bus pasiūlymų įvairių
įvairiems finansų instrumentams vienoje vietoje. Nuo bankinių paslaugų, kaip paprasčiausiai atsiskaitimai, kortelės, iki draudimo įrankių, būsto paskolų, mašinos nuomų, investicijų pasirinkimų, kuriuos šiuo metu matome kaip brokerius ir dar daugiau. Dabar, jeigu tas ekosistema iš tiesų galioja, tai čia nuostabus tulsas vienoje vietoje. Jo nupasakotume scenarijoje, kompanija tarnauja klientų ir duoda pigiausius ir geriausius sprendimus vienoje vietoje, nes gali sutaupyti ant kiekvieno patikrinimo, nes jau klientas yra žinomas kompanijai. Visas nupasakotas pranašumas pastatytas ant to, kad kompanija naudoja technologijas, kurios padėtų rekomenduoti produktus žmonėms. Vienas iš pavyzdžių buvo telefono app pranešimas klientui, kai jis atkeliauja į slidinėjimo kurortą, siūlant jam įsigyti ten traumų draudimą specifiniam dienų kiekiui vieno mygtuko paspaudimu. Kadangi didžiąją darbo dalį padaro technologija, tai tampa gan pigus reikalas pačiai kompanijai, tai reiškia pigus ir klientui. Visa ekosistema nėra tik išgalvojimas, ji jau veikia Kazakstane, lyginant mažoje ekonomikoje ir ji yra užėmus labai didelę jos dalį. Ir kaip pavyzdys, Freedom Bank jau dabar turi išdavusi virš 300 tūkstančių banko kortelių, finansavusi virš 58 milijonų būsto paskoloms vien sumą ir virš 25 milijonų finansavusi būtent mašinų paskoloms, čia irgi pati suma. Kiek žinau, pirmoji rinka Europoje, kuri pamatys Freedom Bank korteles Graikiją, manau, eigoje tai plėsis ir į likusią šalis. Taip pat dalinuosi dar keliais papildomais pasidalintais faktais iš konferencijos. Pagal naujausią statistiką, retail investuotojai, čia tie paprasti investuotojai kaip tu ir aš, šiuo metu rinkoje yra net 17,5% jų bendrai pajamos. Didžiausias kiekis jų buvo 21 metų pirmame ketvirtyje, net 24%, ir tai rodo, kad mūsų buvo labai padaugėję vienu metu. Pagal statistiką pasidalinta iš Deutsche Bank apie Amerikos investuotojus, kur pusė atsakusių į užklausas buvo nauji investuotojai rinkoje. Čia galimi keli faktoriai. Mažos palūkanos, namų areštas dėl pandemijos ir įvairi piniginė pagalba, kas yra stimulus čekai. Vėl, akcentas, kad jų labai padaugėjo, dabar vėl truputį sumažėjo lyginant procentalį. Daugelis priskiria rinkos euforiją ir paskutinius poros metų intensyvius sviravimus būtent naujiems investuotojams Amerikoje, bet žinoma, prie to prisidėjo didesnis kiekis žmonių iš bendrai viso likusio pasaulio. Dabar, nuo 20 metų gigantai kaip Interactive Brokers, E-Trade, Charles Schwab ir Fidelity atidarė milžiniškus kiekius naujų vertybinių popierių sąskaitų. Tas pats Freedomas irgi neišimtis. Kaip pavyzdys, Fidelity pasidalino, kad jie atidarė virš 3,7 milijono naujų sąskaitų vien per 20 metus. Prisiminkim, kiek žmonių gyvena Lietuvoje. Nors ir žiūrime į šią statistiką, Amerikoje reikėtų atsižvelgti, kad Europoje jie įskaičiuotume bendrai investuojančius į vertybinius popierius namų ūkius, procentas daugiau nei per pusę mažesnis lyginant su Amerika. Amerikoje virš 50%, Europoje apie 25%. Jei paimtume Lietuvą, būčiau nustebęs, jei pasiektume 10%. Ką tai reiškia? Pranešėjas toliau papildomai pasakojo apie Neo Brokers verslą ir tikėtiną augimą per ateinančius 10 metų, kuris padės spręsti finansinio raštingumo problemas bei pačiam verslui pelnytis šių sprendimų. Kalėdinosgi sprendžiam problemas ir jeigu mes tie efektyviai sprendžiam, mes iš to užsidirbam. Čia puikus verslo sprendimas. Papildomai buvo aptartos plėtros strategijos, technologijų sprendimai verslui ir kaip kompanija turi galėti drastiškai keistis, kad išgyventų, bet čia, manau, nebūtinai įdomi informacija investuotojams. Gal klystu, jei pasidalinsit komentaruose, užkabinsiu šią dalį irgi iš to, ką pasidalino. Po ilgos konferencijos dienos nukeliavom pasižvalgyti į Freedom Finance Europe Headquarters, jie yra Kipre, Limassol mieste. Pasivaikščiojom, pabendravom ir nukeliavom į viršutinį direktorių aukštą pabandyti pakalbinti kompanijos vadovus. Jau keliaudamas turėjau planą pakalbinti ir paklausinėti patį CEO, tad kaip pasidalinau savo tikslais su Freedom Finance komanda. Jie buvo super draugiški ir suorganizavo mums visą interviu filmavimą, šviesą, studiją ir dar daugiau. Šiame video aptarėme pačią konferenciją ir pagrindinę žinutę iš milijardieriaus pasidalinta per pristatymą. Sekančiame video judėsim prie mini Freedom Finance apžvalgos ir panagrinėsime individualius klausimus, tad nepamirškit paspausti like, pakomentuokit, ką manote apie pasidalintas įžvalgas iš pačios konferencijos ir antroje dalyje jau kalbinsim ir patį pašnekovą ir pasižiūrėsim, ką papasakos mums milijardierius. Tai nepamirškit subscribinti kanalui, parašykite savo klausimus komentaruose ir iki kitos dalies.